Laidą pristato didžiausias transporto skelbimų portalas autoplius.lt. Sėkmingai girtų bėglių paieškai užtenka vaizdų nufilmuotų mobiliaisiais telefonais. Girtas atvelykis Uostamiestyje džipo vairo nestengęs pasukti vairuotojas atsimušė į kitą mašiną, o Taikos prospekte kitos girtos avarijos autorė girta jau yra pakliuvusi policijos glėbin. Girta naktis Lūžų gatvėje ir girtas rytas mokyklos gatvėje. Visa tai šiandien 15 minučių po 8 valandos vakaro per Baltikum televiziją.